13, Mindaugas Kuzminskas. Čia puikiai ispanų kombinacija ir žės prie Ispanijos vairo. Jis iškovo Europos čempionų titulą. Čia Mantas Kalnietis, jo dėjimas iš viršaus. Kriptis kamuolio prašo Hernan Gomesas, jaunasis Ispanijos krepšinio talentas. Ir dar vienas įspūdingas jo dėjimas. Mantas Kalnietis, čia krepšio metimas aukšto trajektoriją. Polime tuo pasinaudojo, čia Hernan Gomesas, trečiasis jo dėjimas iš viršaus. Rudy Fernandezas dabar vėl gali iš to paties taško prisitaikyti. Ir antrosios procija buvo ne iš tų, kuriuose Jonato varžovai nebuvo tokio kalibro. O pirmasis prie kamulio, greitas perdimas Donatui Saboniui. Šis deda kamulį iš viršaus. Jie dėjimais. O dabar man nepataiko. Sabonis pirmasis prie kamulio, Kalnietis 3 taškai. Iš karto keičia netgi kelis krepšininkus Kariolo. Kalnietis dar vienas tolimas metimas. Imanta Kalnietį. Kalnietis dar vienas tolimas metimas ir dar vienas tritaškis. Tas Kalnietis žaidė ne taip, kaip norėtų, žinoma, visi trenui. Valančiūnas, arčiau krepšio ir du taškai su pražanga. Lyg per treniruotę, Mirotičius, dėjimas iš viršaus. Toliai metimas netikslus, Ulanovas. Du sudėtingi Edgaro Ulanovo taškai. Buvome matę. Mačiulis, nuo lentos. Jūjas. O Jūjas išnaudoja savo situaciją. Komandai. Ypatingai naudingas ir rinktiniai. Čia Jonas Valančiūnas. Rudy Fernandezas bando savo laimę iš toli ir realizuoja tritaškį metimą. Kima. Rodrigezas iš toli. Ar reikėtų to tikėtis? Mačiulis iškiša puikų perdavimą Renantui Zibučiui. Jankūnas iš aikštės krašto meta ir pataiko. Problemų Lietuvos komandos gynybai. Kuzminskas iš toli meta ir galų gale pataiko. Atitrūksta nuo varžovų gynybos, atiduoda kamuolį Kalderonui. Kalderonas kina savo komandos dvitaškų pataikymą. Kuzminskas greitoje atakoje, jo dėjimas. Ir viena iš paskutinių čempionatų. Sabonis. Rodrygėsas meta iš toli ir pataiko. Tris nepraeina, Rodrygėsas vėl atakuoja iš labai toli, meta ir pataiko. Damas nugara, Rodrygėsas po krepšio atiduoda kamuolį. Jūjas. Ir jo pasivaikščiojimas Sabrinėsas. Sabonis arčiau krepšio išsilaiko su kamuoliu. Krepšio atiduoda į Sergio Jūjų, šis meta ir pataiko. Grigonis laisvas iš toli, meta ir pataiko. Čia lietuvių atakai, Mačiulis atšokęs, meta ir pataiko. Jis atiduoda rinktinį dar vieną šansą, meta ir pataiko. Buklingas jo žaidimas šiandien, perdamas Saboniui. Sabonis arčiau krepšio. 87, 83 ir švenčia šeštąją iš 6 draugiškų rungtynių maratone.